mes esam iš tikrųjų ypatingoje vietoje, toje vietoje, kur greičiausiai ir įvyko Mindaugo koronacija, bent jau ši vieta yra minima 1253 metų Liepos mėnesį datuotame Mindaugo donaciniame akte, kuris buvo išduotas jo karūnavimo proga. Jūs aplankėte Vorutos piliakalnį, dabar atvykote į Palatojo piliakalnį ir tikrai šis jūsų žygis yra pašvęstas, aišku, šiai gražiai šventei. Dėkuoju, kad jūs visada aktyviai čia dalyvaujate, jau kiek žinau, 7-ąjį kartą, o aš dalyvauju 4-ą kartą ir kiekvieną kartą vis matau jūsų vis daugiau. Na ir mes šiandien turbūt pamatysim tam tikrą versiją, kaip galėjo atrodyti Mindaugo karūnavimas. Domein salve rexi. Viešpatie, išlaikyk sveiką karalių. Pasižiūrėk, visai gražu žaisliukas. Aš dar ir pats gerai jos nemačiau, tik ant galvos jaučiau nemenką svorį. Reikės ją nuo vaikų gerai paslėpti. A kaip žyba, spindi, o čia brangai kmeniai daus brangai. O gal tai ašaras? Jos irgi spinduliuoja. Jos irgi žyba, betgi jos brangesnės už šitos akmenis. Vis ašaros ir ašaros. Kieno? Žmonių, kurių kančiom tu sumokėjai už šitos akmenis. Kurių vargais tu grindėjai savo kelią į karūną. Ašgi ne savo. Ar man jį reikalinga? Juk ne ant mano ją galvos uždėjo, ant Lietuvos galvos, ant Lietuvos! Baltais kareliais, baltais dručiuk, saldų dručiuk, saldų dručiuk, saldų dručiuk, saldų dručiuk. Te prasideda puota!